Skandalo pabaiga. Aš galvoju taip. Važiuojam į Palangą. Jeigu priims iš manęs gėlės, gal ir gėlės nuvežti. Petras Gražulis gėlių puokštę veža į Palangą. Ar Birutė priims Petro atsiprašymą? Kita tema, kad išgelbėtų žmoną, vyras nupirko medicininę įrangą už 18 tūkstančių eurų. Ligoninė dovana kažkodėl atsisakė priimti. Inga mirė. Prieš srovę antradienį 19.30.